Sveiki, Raymar Coast, unikalus 5M projektas. Unikalumas pasižymė ne tik šios servio sistemose, bet ir žaidėjose. Galite sutikti įdomiausių personažų, nuo policijos pareigūnų iki miestelio krikštatėvių. Servija labai aktyvi, bet visada pasiruošusi padėti administracija, kuri padės bet kokiais klausimais. Tad niekada nebūsite pamiršti. Servis yra pritaikytas visiems, tad nesvarbu, ar esi visiškai žalias, ar turi daug patirties, visada esi laukiamas pas mus, bei būsite šiltai priimtas. Primenu, kad rybarkost.lt yra pakrantės miestas. Iš šį servis turi Discordą, kuris yra discord.io, pakrypęs brūkšnelis rybarkost. Tai va, su jumis buvo Baltų Lietuvis, iki kito karto.